Kas prisijungėte gyvai ir kas žiūrės šitą įrašą, jums palankių metų, suprantu, kad vis dėlto ne visi galės dabar pasijungti. Žiūrėkit, šiandien mes kalbėsime apie prognozę pagal sielos formulę. Ir prieš pradedant pačią prognozę norėčiau aš jums paaiškinti skirtumą, nes skirtumas iš tikrųjų yra tarp vakarų astrologijos prognozės būtent ir sielos formulės prognozės. Sielos formulės prognozė, jinai pati iš savęs nepasako, kokie įvykiai įvyks. Taip? Tai yra daugiau prognozė apie tai, kaip pats žmogus reaguos į tam tikrus įvykius, kurie vyksta jo gyvenime. Taip? Tai šitą prognozę, kurią aš jums pasakosiu, kokią naudą gali atnešti. Jinai gali atnešti jums kaip ir rodiklį, kryptį, kurią jūs turėtumėte eiti, kaip galbūt nereaguoti į tam tikrus sunkias kažkokias situacijos, nes tikrai metuose bus tokių situacijų, nėra čia ką slėpti, ne? Ir tai bus savotiškas jūsų toks vidinis žemėlapis, ne? Kurią kryptim, ką jūs daugiau turėsit atkreipti dėmesį. Tai aš tuo ir pasidalinsiu pačią formulę, kuri ir parodo mums, kokie bus tie metai. Taip, ką mes turėtume atkreipti dėmesį, kokie galbūt išgyvenimai mūsų laukia, taip, ir kokios gali ateiti pamokos per kažkokius galbūt nelabai harmoningus įvykius ir panašiai. Tai kaip jūs turėtumėt, norėčiau, kad iš šito laivo išsineštumėt, ne, ir visą laiką galbūt, nežinau, pasižiūrėtumėt, kai šiais metais bus kažkokia sunkiai situacija, pažiūrėtumėt šitą laivą dar kartą ir suprastumėt, galbūt išgirstumėt kažką tai, kas būtent tuo metu jums bus reikalinga. Taip, nes labai dažnai antrą kartą žiūrint, mes galim išsinešti kažkokių tai kitų dalykų, kur, pavyzdžiui, dabar begirdint, jūs galbūt ir neatkreiptumėt dėmesio. Taip, tai formulę aš turiu prieš akis ir taip pat aš pasidalinsiu ekranu. Tai yra 2026 metų formulė, jinai taip ir atrodo. Ir aš ją analizuosiu būtent taip, kaip analizuoju pačio žmogaus, ne sielos formulę, į ką atkreipti dėmesį. Pradėsiu galbūt nuo to, kad 2026 metai tai yra Merkurijaus metai. O Merkurijus tai yra tokia judri planeta, kuri nenustigsta vietoj, kurią ištisai reikia kažką tai naujo sužinoti. Taip, dabar būtent jūs nematot šitam paveikslėlį, kad tai yra Merkurijaus metai, bet aš savo programai matau. Iškirpau tiesiog, kad tilptų pati formulė, nes tai bus svarbiausia. Pradžioje aš paanalizuosiu, pasakysiu tam tikrus momentus, kas liečia kokie metai, kokia diena ir apie Mėnulio parą dar truputėlį pakalbėsiu, nes tai irgi savotiškai užduoda tam tikrą foną. Eigoje, kai aš analizuosiu, jūs galėsit užduoti klausimus, bet tokius bendrus, o ne taip, ar man ten pavyks kažką tai įgyvendinti, ne, arba kažką tai pasiekti. Atsiprašau, arba tos pasidariau, truputėlį dinginėja balsas, bet manau, kad viskas bus gerai. Tai grįžtant prie metų, taip, Merkurijaus metai, tai vėlgi, tai yra viskas, kas susijęs su informacija. Parodo iš tikrųjų, kad toks fonas bus, kai jums norėsis kuo daugiau kažką tai sužinot. Galbūt tiesiog metai, kurie bus skirti mokslui, taip, jūs labai norėsit kažką naujo, kaip ir minėjau, sužinoti, kažką išmokti, galbūt susipažinti su tam tikrais naujais žmonėmis, nes Merkurijus tai yra ir ryšiai, kaip mes kūriam tos ryšius ir, žinoma, tai yra mūsų mąstymas, loginis mąstymas. Nuo Merkurijus iš tikrųjų labai daug kas priklauso, nors kai kurie galbūt neįvertina tos planetos, nes atrodo, jinai tokia judri, jinai tokia, ta prasme, nelabai galbūt reikšminga kažkam, bet ne, nes viskas pas mus visada gimsta galvoje. Taip, o Merkurijus būtent parodo, kaip mes mąstom. Ir šiais metais mes turim Merkurijų šaulio ženkle. Noriu dabar truputėlį paaiškinti. Vėlgi, skirtumas tarp vakarų astrologijos ir tos prognozės, ne? Sielos formulės prognozė, jinai būtent parodo jums tos dienos
pačią formulę. Ir tai yra tokia savotiška visa prognozė visiems metams. Tai šita formulė, pavyzdžiui, jinai tinka irgi žmonėm kaip asmeninė formulė, kurie gimė būtent sausio 1 dieną. Tai yra sausio 1 dienos formulė. Taip? Ir jeigu aš sakau Merkurijus Šaulio ženkle, tai nereiškia, kad astrologiškai visus metus Merkurijus yra Šaulio ženkle. Ne, čia ne apie tai, bet būtent tai užduoda foną visiems metams pagal tą Merkurijų, kad mums reikės kažką tai sužinoti. Norėsis. Taip, aišku, tas Merkurijus Šaulio ženkle nėra galbūt labai stiprus, nors iš patirties matau, kad jisai nėra toks išsiblaškęs, kaip gali būti kai kuriuose kituose ženkluose. Taip, dėl to skubėjimo, o Šaulio ženklas tai yra ugnies stichija, kuri irgi apie iniciatyvą, apie aktyvumą kažkokį, pats Merkurijus judrus. Žmogus gali daryti klaidelių, todėl ir mums šiais metais gali pasitaikyti kažkokių klaidų, todėl labai kviečiu jūs labai tikrinti informaciją labai svarbią, ypatingai jeigu pasirašot kažkokius dokumentus šiais metais, tai būtinai parinkti visų pirma tą laiką dokumento pasirašymams, nes žinot, kad metų eigoje kelis kartus Merkurijus būna retrogradinis, o tuo metu tai kaip ir nepalanku nepasirašinėti kažkokiu ar pradėti kažkokiu tai naujų projektų, tai parinkti datą yra labai geras dalykas, o iš esmės, sakau, reikia stebėti šitą dalyką, reikia stebėti taip, kaip jūs kalbėsit visus metus, jūsų intonacija, nes Merkurijus Šaulio ženkle, jisai gali taip pamokslaujančiai išsakytą, kalbėti apie pamokslavimą, mes dar matom, jeigu pasižiūrėsim, Jupiteris yra sielos formulės centre būtent, šių metų, ir Jupiterį dar Lilit rodo, tai būtent kas susijęs su Šaulio ženklo energija bus mums labai iš tikrųjų aktualu šiais metais. Dabar toliau, žiūrėkit, apie metus daugmaž pakalbėjau, tas Merkurijaus metai. Ir sausio 1 pas mus buvo vakar, taip, ir tai yra ketvirtadienis. Ketvirtadienis yra Jupiterio diena. Vėlgi, čia Jupiteris vadovauja Šaulio ženklui, vėlgi duoda mums tokią informaciją, kad metai bus tokie, kai mums norėsis galbūt vėlgi per pliusą dalinti savo patirtim, kažką tai eiti į dvasiškumą, čia būtų labai didelis pliusas pagal Jupiterį. Per minusą žmonės gali labiau pamokslauti, labiau ten, sakykime, statyti save į pavyzdį, kažkaip tai galbūt nelabai harmoningais būdais siekti to statuso, taip, nes Jupiteris irgi apie statusą. Ir puikuotis galbūt, ten, nežinau, kažkokiais įsigytais dalykais, kažkokią kelionę, taip, pažiūrėk, aš sau leidau, o tu neleidai, aš galiu nusipirkti kelionę į Maldyvus, tu sėdi Vilniui dar. Ir taip toliau. Tai čia būtų Jupiterio minuso, tokia energija. Dar apie Jupiterį, žinoma, kalbėsim. Ir kas liečia mėnulių parą, taip, sausio 1 tai buvo būtent 12 mėnulio para ir tai yra gera para. Jinai turi dar pavadinimą širdis ir taurė. Ir iš esmės širdis apie ką sako, kad šitie metai pagal mėnulio parą bus skirti daugiau galbūt santykiams. Visada stenkitės pagalvoti apie artimuosius, jeigu artimieji ten ar tėvai, ar vaikai, ar mylimasis kreipiasi kažkokios pagalbos, patarimo. Jiems norisi, nežinau, ten ar rūpesčio kažkokio iš jūsų, niekada jiems neatsakykit. Taip, ta prasme, bandykit visą laiką padėti. Daugiau dėmesio, kaip ir pasirašiau, skirti reikia santykiams, tarpusavio supratimui, gailestingumui, taip, ir atjautai. Bet apie tai kalba būtent 12 mėnulio para. Para šiaip iš tikrųjų irgi sako apie tai, kad šitie metai bus geri būtent įgyvendinti savo idėjom. Taip, bet vėlgi, jeigu jūs pradedat kažkokį tai projektą, ar ką, žiūrėkit savo asmeninę sielos formulę, žiūrėkit galbūt astrologinį žemėlapį, tai parinkite datą, jeigu jūs norit sėkmingo projekto. Apie tai galbūt aš nesikartosiu, o tai jau turėtų būti galvoje pas kiekvieną ir taip, dažnai apie tai kalbu. Tai pykti draudžiama šiais metais, ypatingai, kaip ir sakau,
ant artimųjų, šeimos narių, mylimųjų, taip, nes pyktis iš tikrųjų neša ir pyktis neigiama energija ir jinai savotiškai kenkia sveikatai tai pačiai, o taip pat ir grožiui, taip atsiranda raukšlių nuo mūsų pykčio, sakykime, ar neigiamų emocijų. Tai kas dar yra svarbu pagal šitą mėnulio parą, kad nepatartina kažką labai stipriai sportuoti. Taip, aš nesu prieš sportą, suprantu, kad sportas tai yra sveikata, bet pasistengkit neeiti visą galvą į tai, ne, ypač kas, pavyzdžiui, praeitais metais nelabai sportavo, ne, nes reikia saugoti širdį, neapkrauti tos savo širdies. Taip, svarbu yra valyti savo organizmą, taip, svarbu yra skirti dėmesio netgi savo kvėpavimo takams, taip. Apie tai, aišku, patvirtina ir Merkurijus, kuris yra metų planeta, ne, nes Merkurijus iš sveikatos pusės irgi atsako už kvėpavimo takus, taip pat ten ir už kitus organus. Tai skirkit galbūt, sportuokit tą linkmę, ne, ką aš turiu omeny. Galbūt ten kvėpavimo joga, taip, nes tai savotiškas ir sportas, ir taip pat tai yra ta sporto šaka, kuri susijusi su kvėpavimu. Kvėpavimas su viršutiniais kvėpavimo takais, su plaučiais ir panašiai. Tai čia buvo tokia trumpa informacija apie planetą, kuri valdo 2026 metus, apie dieną, kada ir prasidėjo mūsų 2026 metai ir mėnulio parą. O dabar nagrinėsim būtent šitą formulę. Tai iš esmės mes matome, ne, kad yra du centrai formulė ir yra mini centras. Du centrai, ką parodo, tai kad mes šiais metais galėsim skirti dėmesio keliom veiklom savo gyvenime, taip, pavyzdžiui, šeimai ir darbui, arba ten darbui ir papildomai pramogai, nežinau kaip, arba kažkokiam, vis man pasimiršta tas žodis, vaikai lanko būrelius, o ką lanko suaugę žmonės, prašau parašykit, priminkit man tą žodį, kaip būna, kad ten, nežinau, šokio, ne būrelis, o kas? Tai žodžiu, šiais metais, jūs tikrai galėsit skirti tam laiko. Būtent dėl to, kad formulėje šių metų yra du centrai. Ir plus dar vienas mini centras, kuris yra prilyginamas pačiam centrui. Taip? Tai mūsų energija bus tokia lanksti, judri, taip mes galėsim skirti dėmesio į kelias veiklas. Nes jeigu būtų formulėje vienas centras, reiškia, metai būtų skirti būtent vienam kažkokiam dalykui. Tai ir mes matom už formulės, kad pagrindinis centras, į kurį sueina daugiausiai kitų planetų energijos, yra Neptūnas. Neptūnas 6 balų, jisai direktyvus, tai yra pliusas. Tai reiškia, kad šitie metai bus valdomi, sakykime, ne tik Merkurijus, bet ir Neptūno. Ir mes galim taip sujungti, Merkurijų, nes jis vadovauja visiems metams, ir Neptūnų. Reiškia, visa informacija arba visos žinios pagal Merkurijų turi būti susiję su Neptūnu. O Neptūnas tai yra, pavyzdžiui, kas liečia žinias, tai yra ten sveikatingumas kažkoks, tai gydančios praktikos, tos pačios meditacijos, taip, ten joga ta pati, tai taip pat yra psichologija, filosofija kažkokia, apie filosofiją irgi ir Jupiteris kalba, tam tikra ideologija kažkokia. Religija, aišku, gali suaštrėti tokie klausimai, kas liečia religiją, taip, ir matom, kad tai Neptūno rodo karminis mazgas. Reiškia, būtent tam, tai planetai mes turim skirti visus metus savo dėmesį. Aš nesu ta, kuri labai propaguoja tas meditacijas, taip, kodėl aš mėgstu meditacijas, pas mane irgi projektuose yra mano įrašytos meditacijos, bet aš visada galbūt su tokia intencija, kad reikia kažką ir daryti, nes pokytis arba rezultatas yra ten, kur yra veiksmas. Taip, ir pasižiūrėkit, į Merkurijų
Aišku, aš dabar lik rodau, bet aš ekrane nesimato, į ką aš rodau. Ne į Merkurijų, atsiprašau, į Marsą rodo Chirono raktas. Taip, Marsas tai yra veiksmas, tai yra vyriška energija, o Chirono raktas visą laiką parodo, per ką eina tokia savotiška sėkmė. Tai savotiškas sėkmės raktas. Tai va, ką mes turim atrakinti šiais metais, kad ateitų ta sėkmė, tai va būtent kažkokį veiksmą. Jeigu jūs esat ta tingi panelė, taip, tai jums nepavyks šiais metais kažką tai pasiekti, jeigu jūs tik tai pagal Neptūną skrajosit debesyse, vizualizuosit, medituosit, kursit kažką tai. Taip, nes Neptūnas tai ir kūryba, ne? Aišku, kursit tai jau yra kažkoks tai veiksmas, ne? Kūryba gali atnešti rezultatų, bet aplamai svarbu čia yra daryti, veikti, taip, nes Marsas, ir Marsas stiprus, matot, jisai 5 balus turi, sielos formulėje primenu, aukščiausias balas yra 6, o Marsas būtent sausio 1 dieną buvo Ožiaragio ženkle dar ir Venera, ne, su Saulė, todėl mes ir matom, kad jos siunčia savo energiją Saturnui, Saturnas vadovauja Ožiaragio ženklui. Tai va, tai Marsas egzaltuoja Ožiaragio ženkle, jisai ten labai stiprus ir galbūt jisai, sakyčiau, labiau toks rezultatyvus negu, pavyzdžiui, Marsas 6 balų, kai jisai būna ten arba Avinų ženkle, arba Skorpiono ženkle, taip? Nes būtent tas Ožiaragio ženklo energija nuspalvina ir duoda tokios energijos pačiam Marsui, kad jisai turi susitelkti į rezultatą, kad jisai paplanuotų, kad jisai labai svarbu šiais metais mums turėti tam tikrą strategiją, planą, kaip mes kažko tai sieksim. Galbūt tame ir yra tas sėkmės raktas. Taip pat atkreipkite dėmesį, kad Marsas tai yra vyrų simbolis. Todėl vyrai irgi gali atnešti jums tam tikros sėkmės arba, nežinau, kažkokios ar palaikymo, sakykime, arba kad ir finansinio, arba tiesiog kažkokių minčių duos jums, ne? Tiesiog visą laiką įsiklausykit, netgi jeigu nesat santykiuose ir šalia nėra vyro, tai galbūt tai yra brolis, galbūt tai yra draugas, galbūt tai yra kolega darbe, taip, galbūt tai yra tėtis, taip, nes tėtis pagal sielos formulę tai iš tikrųjų yra Saturnas, bet aišku žiūrim dar ir Saulę. Ir šiuo atveju, jeigu Saulė yra Ožiaragio ženkle, Ožiaragio ženklui vadovauja Saturnas, o Marsas yra irgi Ožiaragio ženkle, jisai susijungime aplamai su Saulė, net tą dieną būtent buvo. Tai reiškia, kad Marsas pats irgi apibūdina tėtį. Taip, būtent šitoj formulė. Tai reiškia, kad per tėtį irgi gali ateiti kažkokia tai sėkmė. Tai va. Grįžtant prie Neptūno. Taip, kiekviena planeta jinai turi savo pliusą ir minusą. Ir netgi jeigu sielos formulė yra tokia stipri planeta, kaip šiuo atveju Neptūnas 6 balų direktyvus, eigoje vis tiek mes pajausim ir neigiamas savybės pagal Neptūną. O tai gali būti kažkoks tai labai ten, kaip aš minėjau, iliuzijos kažkokios. Kažkokios priklausomybės. Taip, tai reikia būtinai žiūrėti, į ką jūs tikite. Taip, pati asmeniškai šiais metais, į ką jūs tikite. Ar tai aplamai susiję su realybė, ar jūs kažkur tai aukštai debesyse skrajojate. Taip, nes Neptūnas gali priduoti tą kažkokį vizualą, lyg tokį nerealų kažkokį paveikslą ir žmogus aklai gali tuo tikėti. Nors ten iš aplinkos jam sakys ne, atsibusk, nes Neptūnas su miegu, su sapnais irgi turi daug ką bendro, aplamai už sapnus atsakingas, todėl atkreipkite dėmesį į sapnus, gali būti sapnai tokie reikšmingi, pranašiški, pastebėkit juos. Ir kad neeitų į tą minusą, tas Neptūnas, į tas priklausomybės, sakykime, eikit jūs į tą pliusą ir, sakau, kažkokias gydančias praktikas, į kūrybą tą pačią, taip, bet tokia, mokėkit įsižeminti. Visą laiką norėtųsi, kad žmonės įsižemintų. Taip, dabar galbūt mes turim daug tokių priemonių, ir kur kaip tik nukelia mus kažkur tai
kitur, galbūt kažkur tai atjungia dar nuo realaus pasaulio ir žmogus jam ten gali patikti labiau ir jisai ten gali užsibūti, jeigu suprantat, apie ką aš kalbu. Žiūrėkit, antras centras. Čia mes turim Mėnulį, Merkurijų ir Jupiterį. Taip, ir jisai nepalaikomos kitų planetų iš orbitų. Taip, jį rodo karminis mazgas, bet realiai karminis mazgas tai yra fiktyvus taškas, mes neskaitom taip, kaip atskirą planetą, kažkokią labai. Jis neša tam tikrą informaciją, bet jos energija iš tikrųjų priklauso nuo to, kuriame ženkle yra tas juodas mėnulis. Tai jeigu nepalaikoma kitų planetų, yra kažkoks tai centras, sielos formulė, reiškia, kad būtent pagal tas planetas mums lyg patinka ilsėtis, kur mes tą poilsį surasim. Ir čia žiūrėkit, yra Mėnulis. Taip, Mėnulis tai yra viskas, kas susiję vėlgi su šeima, su namais, taip, su tėvynė, galbūt kažką, kas dabar migravė labai trauks namo, galbūt daugiau praleisit atostogų namie, tėvynėje, negu prieš tai buvusiais metais. Tai skirkit būtinai, vėlgi pasikartoju, nes Mėnulio parado 12 irgi apie tai kalbėjo, kad reikia būtinai skirti dėmesio savo šeimai ir dar plus mes čia turim Mėnulį, sielos formulės centre. Tai vėlgi gali būti toks rodiklis, kad labiausiai pailsėję jausitės namuose. Ir kai skirsite dėmesį būtent namams, nežinau, tam pačiam jaukumui, taip, nes dar mini centras yra su Venera, apie tai tuo irgi kalbėsiu. Tai irgi apie grožio, estetiką, apie santykius, apie meilę, ne? Tai jeigu susiesim su Mėnuliu, tai būtent apie tą tokią šeimos idylę galbūt, ne? Galbūt praeitį metai kažkokių kliučių, nežinau, ar sunkumų šeimos meilės tema jums atnešė, tai šie metai iš tikrųjų parodo, kad turėtume, ne taip, kad galit, bet ir turėtume tam skirti laiko. Ir Merkurijus vėlgi prisimenama, kalbėjom apie planetą, kuri valdo šitos metus, tai jinai irgi yra Merkurijus šaulio ženkle nėra labai stiprus, bet man jisai vis tiek patinka labiau negu kai kuriuose kituose ženkluose. Ir tai reiškia, kad vėlgi bendraudami su šeima, tai bendraudami, komunikuodami, kažkur tai galbūt trumpom kelionėm išvažiuodami, nes tai irgi pagal Merkurijų su šeimos nariais, ten arba vyrų, vaikais, sesę, brolių, kaip pavyzdys, jeigu dar nesukūrėte šeimos, tai irgi gali atnešti jums tokių gerų emocijų, būtent jūs jausitės tokie labiau pailsėję. Ir tam pačiam centre yra Jupiteris. Jupiteris retrogradinis, reiškia, jau jisai duoda tokios nepilnai harmoningos energijos, pagal Jupiterį. Harmoningas Jupiteris, jisai iš esmės turėtų skirti dėmesio daugiau savo dvasingumui, eiti labiau dvasinės temas, o čia iš tikrųjų šiais metais gali būti sunku, nes ir Lilith yra šaulio ženkle, tai irgi parodo, kad nelįsk į kažkokį sociumą, taip, jeigu labai galbūt norėsis, visiems kitiems paaiškinti ir taip didingai, sakykime, kad kodėl didingai, nes Plutonas stovi Jupiterio orbitai. O jeigu planeta stovi toj orbitai, kuriai vadovauja planeta, kuri yra pačiam centre, tai Plutoną mes irgi labai stipriai jausim šiais metais. Plutonas yra apie didelį mastą, apie tokį spaudimą, sakykime, valdymą kažkokią, tai gali būti, kad irgi norėsis būtent parodyti savo statusą, kai jūs einat per galvą, sakykime, nes vis tiek Jupiteris tas retrogradinis, Lilith rodo į Jupiterį. Tai stenkimės to nedaryti ir iš tikrųjų patiems nedaryti kažkokių veiksmų, kad būtent pasirodyti, nes Jupiteris mėgsta pasirodyti, čia Lilith, tai reiškia, jinai gundis, taip, jinai jums lik uždės, tai tu jau verta, eik ten, arba aplamai jinai gali kitaip sakyti, kad tu esi nieko verta, sėdėk, ir panašiai, tai čia irgi reikia žiūrėti su savo sielos formulė, kaip pas jūs ten su ta savivertė, su pačiu Jupiteriu, kur yra Lilith.
Bet bendra yra prognozė tokia, kad norėsis galbūt pasipuikuoti ir vat, kas liečia būtent tarp šeimos narių, ne, ten, vat, kad aš kažką pasiekiau, o sesė vat, ne, tai geriau ne, geriau ramiai pabūti, ne, ir nepaklaus, o palaukti, kol kitas paklaus, o kaip tau su pasiekimais, o ką tu planuoji daryti, ne, o kokiais būdais, taip, ir gal turi kažką tai patarti, nes niekada nedalinam patarimų, jeigu jų nieks neprašo, taip, nes retrogradinis Jupiteris, jisai mėgsta dalinti patarimus, bet paklausykit manęs, aš labai gerai žinau, man ten pavyko, ir dažniausiai, kai mes pasivėjom žmogų ir apdovanojam jį su savo patarimais, tai kaip ir nelabai kažką tai gero rezultate mes gauname, ne? Ir patys po to irgi galim pasijausti nelabai gerai, taip. Taip, dabar norėčiau jau skirti dėmesį Venerai, nes Venera iš tikrųjų yra stipri, 4 balų ir jinai yra ožiaragio ženkle. Venera ožiaragio ženkle, jinai labiau yra tokia žemiška, labiau skirta į rezultatą ir jinai labiau skirta, sakykime, į kažkokią materiją. Tai kas liečia, pavyzdžiui, santykius, tai irgi čia šiais metais mes visą laiką apgalvosim ir ieškosim, o kas rezultate mums. Taip, nes Venera apie gausą, sakykime, ne, apie santykius ir finansus, tai visą laiką galvos. O jeigu, ta prasme, toks, nežinau, ar tai minusas, ar tai pliusas, vat parašykit pačios dabar, kai Venera logiškai masto, o kas man bus už tai, jeigu aš, ten, sakykime, nežinau, skirsiu dėmesį, pamaloninsiu kažką, sakykime, ir gražius žodžius pasakysiu, komplimentą, kas man bus už tai. Venera ožiaragio ženkle visą laiką orientuota į tai. Taip, koks rezultatas to veiksmo, kurį aš darysiu. O veiksmas koks? Tas, kuris susijęs su santykiais, su meile, su grožiu, pavyzdžiui, ne, kad ir savo grožiu, ir su finansais. Taip, tai vat, pliusas Veneros ožiaragio ženkle, kad jinai visą laiką turi strategiją, jinai visą laiką stebi, kiek aš išleidau, ar galiu aš savo tai leisti. Ir tai ne per trūkumą, taip, o kaip tik vat, dėka tokios Veneros žmonės kaip tik gali sukaupti nemažai pinigų, ne, nes jie visą laiką labai logiškai masto, labai apgalvoja, jie turi planą, strategiją, ne, iš kur gauti tų pinigų, ne, kaip uždirbti, tai irgi vėlgi ta strategija šiais metais bus labai puikiai, jeigu jūs pasidarysite, ne, būtent finansų strategija. Atsiprašau. Finansų strategija. Taip pat, kas liečia santykius, tai galbūt patarčiau vėlgi ne pagal Neptūną skrajoti, ne, koks jisai nuostabus, o konkrečiai surašyti galbūt netgi, ne, vietoj to plano, aišku, bet surašyti pliusus ir minusus šių santykių, ne, ir gal pamatysit daugiau pliusų, nors visą laiką galvojat, kad jūsų ten santykiai galbūt nelabai yra geri. Tai va, tai Veneros energija bus ryški šiais metais, tai vėlgi skirkit, ką jūs darysite šiais metais, kas liečia jūsų finansus. Galbūt pasiplanuokit, nes Saturnas, kuris vadovauja ožiaragio ženklo, jis labai mėgsta planus ir strategiją, tai pasiplanuokit laiką romantišką su tuo pačiu savo partneriu, ne, kažkur tai kelionę kažkokią. Tiesiog vat, tas Saturno energija ir bus tame planavime, bet nekenkia tai romantikai, sakykime, arba meilės santykiam, kai mes tiesiog kažkokią vat, romantinę kelionę suplanuojam. Taip? Rengdami tam tikrą tinkamą laiką. Tai va, į ką dar šiais metais norėčiau atkreipti dėmesį. Žiūrėkim toliau, kur yra išsidėsčiusios planetos. Tai pavyzdžiui, Merkurijos orbita visą laiką apibūdina artimiausią mūsų aplinką, mūsų mintis, kaip mes galvojam, kaip mes kalbam. Ir čia mes matom planetą Saturną. Taip, tai Saturnas ir yra apie tai, kad šiais metais jūs visą laiką turit apgalvoti, taip, ką jūs kalbate, taip, tokia, nežinau, kažkokia strategiška kalba, nėra labai jausminga tokia, bet tiesiog sakyti tada, kai reikia pasakyti, taip, nes Saturnas jis viską riboja, jisai suspaudžia, riboja, tai reiškia, kad nebūsim mes labai pleputės,
turėtume, taip, geriausiai tai būtų. O labiau galbūt apgalvoti, apsvarstyti, taip, ar aplamai aš dabar turiu tą pasakyti, ar galbūt pasilaikyti, ne, ir susilaikyti. Artimiausia aplinka irgi parodo, kad bus tokių organizuotų žmonių, nežinau, galbūt valstybės tarnautojai, galbūt teks turėti reikalų su valstybės tarnautojais, taip, su aplamai valstybės struktūra kažkokia, taip. Galbūt bus komunikacija, ta prasme, aplamai bendravimo su statybininkais, taip, su nekilnojimo turto, sakykime, galbūt jūs kaip tik šiais metais planuosite ten statyti, pirkti ir būtent su tai žmonėmis kalbėsitės. Taip pat, aišku, Saturnas, vėlgi primenu, tai yra tėtis, tai bendravimas su tėčiu. Taip, netgi jeigu tėčių nėra šalia, galbūt jisai jau nėra, ta prasme, jis nėra gyvas, ne kaip mano, pavyzdžiui, tėtis, aš vis jo nepažinojau. Bet visada su juo galima pasikalbėti arba viduje savo, ne, ten kaip atkurti ryšį. Dažniau galbūt aplankyti kapą, ne, jeigu tokia situacija ir panašiai. Jeigu tėtis gyvas, tai irgi to tokio bendravimo galbūt savotiškai pakalbėti apie tėčio svajonės, taip, apie taip, kaip tėtis kažką tai įsivaizduoja, nes Saturnas būtent žuvų ženkle sausio 1 dieną, tai todėl apie ką mes turėtume kalbėti, tai ir parodo būtent žuvų ženklas ir Neptūnas, kuris yra centre. Tai kas liečia antrą orbitą, tai yra Venera. Tai pavyzdžiui, ko vyrams norėsis šiais metais iš mūsų moterų, tai ir bus būtent pagal Saulę pozityvumo, kažkokios lyderystės, taip, linksmumo, sakykime, taip, ne taip, kad mes ten visą laiką sakytume, ten pabrėžtume kažką tai, ką jie blogai daro, o kaip tik pagirtume galbūt už tam tikrą rezultatą, nes Saulė vis dėlto Ožiaragių ženkle, tai būtent už rezultatus moteris turėtų girti, bet ir pačios turėtų siekti rezultatų. To vyrai norėtų, ne, šiais metais. Čia mes matome irgi, kad baltas mėnulis rodo į Saulę, tai ir parodo irgi, kad būtent pozityvumas, charizma, žavesys jūsų, ne, teiks jums naudos taip pat ir finansinis, nes Veneros orbita tai yra ir finansų, sakykime taip, orbita. Venera, apie Venerą kalbėjau, tai vėlgi, tai jeigu žiūrėti iš tos prizmės, ko norėtųsi vyrams, tai būtų, kad, gražios, švelnios, moteriškus, ne ta, kuri, ten, nežinau, tik siekia, nors to siekimo kaip ir reikia, ne, ir Saulė apie tai sako, ir Marsas, apie kurį aš kalbėjau, dar truputėlį užsiminsiu. Bet kad būtent karjeroje paskendusi moteris neprarastų to savo moteriškumo ir švelnumo, kad namo vis dėlto jinai grįžtų ir kažkur palikus to savo rezultatus, taip, ir būtų tokia švelnia, moteriška, taip, ir su kuria galima būtų pasijausti ramiai, taip, sakykime. Marsas parodo, kad Marsas moteriai taip priduoda to seksualumo, tai vyrai vis dėlto ir norės, kaip turbūt ir kiekvienais metais, ne? Bet taip pat ir tokios iniciatyvios, kažką darančios, ne taip, kad jinai namie sėdėtų, sakykime, ne, o kad jinai kažką tai ir darytų. Taip, kogi mums moterims norėsis iš vyrų, tai čia mes matom Uraną. Taip, Uranas retrogradinis, Uranas jaučia ženklę. Tai visų pirma norėsis mums, kad mūsų vyras, nežinau, jungtų tą savo aukščiausią intelektą, tai pasidalintų galbūt kažkokiom inovacingom idėjom ir aplamai Uranas tai visą laiką apie kažkokį išskirtinumą, tai taip pat apie humoro jausmą, taip, tai norėsis kažkokių tai tokių įžvalgų iš vyrų, kad kažkuo tai jie išsiskirtų iš kitų, nuo mūsų kaimynės onutės kokios nors, ne, arba ten draugės vyro ir panašiai. Aišku, gali būti kažkokių tai tokių nesusipratimų, nes retrogradinis Uranas visą laiką atneša kažkokių tai staigių siurprizų, ne visada malonių, ne, todėl, sakykime, jeigu Uranas yra retrogradinis Marso orbitoj, tai gali būti, kad
sprokstančių kažkokių situacijų, kas liečia vyrą. Tai nežinau, neturit ir žaibas trenkė ir atsirado, ne, kaip pavyzdys. Bet iš esmės, blogiausia, ne, kas gali būti. Kažkam protas gali pavažiuoti iš vyrų, ne. Kažkokios tos, kaip aš sakau, inovacingos arba kažkokios kitokios idėjos ateina, kur mums atrodys, išvis nesąmonė, ką jis čia prisigalvoja. Kažkam tiesiog gali nutrūkti santykiai, ne, su vyru, nes Uranas tai tokia planeta, kur jeigu vakarų astrologiją pažiūrėsim, jeigu jinai eina per tam tikrą būstą, tai jinai gali ir skyrybas atnešti, ne, tai irgi tokių kaip ir gali būti. Bet jeigu mes nagrinėjam sielos formulę ir jeigu sielos formulėje pačios moters matyčiau tokią poziciją, tai kaip tik sakyčiau eiti į Uraną pačiai moteriai, tada jinai lik ir harmonizuoja tą retrogradinę energiją. O ką tai reiškia? Uranas tai yra astrologija. Taip? Tai kai moteris eina, būtent domisi tais dalykais, aišku, tai gali būti ir numerologija, aplamai visos ezoterinės temos, ne? Tai yra, Uranas tai yra ryšys su kosmosu, viskas, kas su tuo, tos žinios, taip, nes Uranas tai ir su mokslu, su eksperimentavimu, taip, susijęsi, su naujom aplamai žiniom. Tai jeigu šiais metais nuspręsite mokytis astrologijos, sielos formulės, tai gali ir būtent padėti jums suprasti tą vyrą, nes prieš tai galbūt jis atrodys toks kaip iš kitos planetos, ne, o būtent panagrinėjot jo sielos formulę ir supratot, kame yra jo duotybė, ne, ir kad tą kažkokį išskirtinumą galima kaip tik suprasti, o kai dažniausiai santykiai ilgai tęsiasi, taip, kada, kai žmonės vienas kitą priima, supranta ir priima, tai sielos formulė tikrai labai padeda suprasti žmogų ir tada, kai mes suprantam, mes tada kaip ir atrodo, ką čia kariauta, ne, nors iš tikrųjų niekada nereikia kariauti, reikia tiesiog pažinti. Tai ir kas liečia paskutinę planetą, apie kurią truputėlį jau užsiminiau, ne, tai yra Plutonas. Plutonas yra Jupiterio orbitoje, Jupiteris pats yra centre, reiškia, mes jausim tą planetą. Plutonas yra labai galinga planeta, nors jinai yra toliausiai nuo Saulės ir mažiausia, bet jinai tikrai, kad veikia masiškai, nes Plutonas apie didelį mastą, apie didelę stiprybę, apie galią, galbūt net ne stiprybę, o tokią galią, taip. Ir čia gali parodyti, kad šiais metais žmonėm norėsis siekti kažkokio tai statuso, taip, minusę per jėgą kažkokį, einant per galvas, pavyzdžiui, o jeigu taip per pliusą, tai žinoma, kad tiesiog vėlgi darydami įtaką kitiems žmonėm, būtent per savo pavyzdį, ne įtaką manipuliuojant, taip, per minusą, bet būtent per tą pliusą kažką tai išmokti ir dėka tų žinių irgi pasiekti tam tikrą statusą. Išmokti ką? Plutonas vandenyje. Kažkokių naujų dalykų, vėlgi aukščiausias intelektas, taip, dirbtinis intelektas. Lygiai taip pati astrologija, taip, nes Uranas vadovauja vandeniui, taip, nes matom, kad Plutonas rodo strėlytę ir siunčia savo energiją būtent Uranui. Tai plėskitės būtent Urano dėka, savo žinių dėka, nes Uranas tai aukščiausias intelektas, tai aukščiausias mūsų protas. Tai aukite dvasiškai ir kažkaip tai plėskit savo būtent žinias. Taip, domėjotės vienų dalykų, pradėkit dviejais, domėjotės trejais, domėkitės dar daugiau įvairių temų, taip, kurios būtent susiję su kažkokiom naujovėm arba tom nepažintom kažkokiom žiniom. Plutonas būtent, kad laikas ateina būtent pertvarkymams kažkokiems, ne, jūs galite iš esmės kažką tai pakeisti, kas susiję su jūsų socialinė kažkokia veikla, ne, su, nežinau, galbūt kažkas tai iš dekreto išeis į darbą, ne, galbūt kažkas tai paaugs karjeroje, kaip pavyzdys ir panašiai. Tai taip pat matysime daug tokių globalių problemų kažkokio, ne, kad ir pasaulinio lygio, ir norėsim jas išspręsti. Bet aš primenu, kad šie metai pagal sielos formulę turėtų labiau būti skirti jūsų šeimai,
šeimai ir aplamai mėnuliui, taip, jūsų komfortui, jūsų emocijom, daugiau galbūt tą astrologiją, ne, ir padėtų jums būtent susitvarkyti su savo emocijom, jeigu jaučiat, kad žemė dreba, ne, sakykime, nes būtent Plutonas Vandenių ženkle. Tai pasižiūriu, ar viską aš pasakiau, ką norėjau. Taip, manau, kad viską, tai ačiū, kas žiūrėjo tiesiogiai. Taip pat noriu paprašyti, kad jeigu jums patiko šitas laivas, taip, ir pajautėt kažkokią tai naudą savo, kažką pasižymėjo, tai pasidalinkit ir su savo draugais arba artimaisiais, gal jiems ta informacija būtent šiuo metu bus labai labai reikalinga. O aš matydama, kad jūs dalinatės arba ten, nežinau, komentarą kažkokį parašot, aš tada matysiu, kad jums patiko, jums šitas laivas davė kažkokios naudos ir tada aš galėsiu daryti tokią prognozę kiekvieną mėnesį. Taip, pradedant nuo vasario. Tai o kol kas labai jums dėkoju, linkiu kiekvieną iš tikrųjų labai gerų metų, ramybės ir asmeninio augimo. Iki merginos.